Round one. Nagi publika, kur aplodismentai, palaikom lietuvių kovotoją. Laikas, pertrauka vieną minutę. Kovotojai ruošiamės. Second round. Thank you.
Palaikom lietuvių kovotoje. Trečioji K1 Grand Prix ketvirtfinalio kova. Laikas, pertrauka vieną minutę.
Kovotojai. Third round. За руку заходи, Серега, за руку бери. Рукой. Palaikom kovotojus. Likome na minutę, palaikom kovotojus. Liko 30 sekundžių, palaikom kovotojus. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Lakers! Fighters. Gerbiami žiūrovai, pergalė šioje dvikovoje iškovojo ir į K1 World Grand Prix 2010 pusfinalį keliauja Sergei Maslobojev, Lietuva. Sergei
Maslobojev, Lietuva. Dar kartą aplodismentais palaikome ir palinkime sėkmės Sergejui K1 World Grand Prix pusfinalyje. Netrukus mes išsiaiškinsime, kas taps Sergejaus priešininku.